Kaip jau turbūt supratote iš pavadinimo, šita video serija bus šiek tiek neįprasta. Tai buvo eksperimentinė lydekų žvejyba gyva žuvele, kurią senai norėjau pabandyti. Ne viskas sekėsi kaip norėjosi, bet rezultatų jums parodysiu, nors video turbūt gausis nelabai ilgas. Taigi pirmas mano šiandienos įrankis 4 metrų baloninė meškerė su kampiniu sargeliu. Valo gale mažas kabliukas su berods 3 gramų svareliu. Čia galima sakyti kaip didelė žieminė meškerėlė. Šitą meškerę susikomplektavau prisižiūrėjęs ukrainiečių youtuberių, kurie gaudo karpius ir karosus žolėse. Bet kai pas mus su karosais ir karpiais natūraliuose telkiniuose sunkiau, tai taip ir guli šitą meškerę be darbo. Bet dabar pagalvojau, kad jinai turėtų visai tikti užduočiai pagauti kujyčių primeldų. Aš manau, gyvas masalas geriau nei dirbtinis, todėl visada norėjusi tuo įsitikinti. Masalui naudosiu po kelias uodo truklio lervas. Po truputį leidžiu masalą link dugno. Kojom ir raudėm patinka krentantis maistas. Dažnai kibimai būna būtent leidžiantis masalui. Beveik iškart sulaukiu pirmų kibimų, bet realizuoti jų kol kas nepavyksta. Bandau leisti masalą iki pat dugno, kad susiorientuočiau gylyje ir tada šiek tiek pakeliu nuo dugno. Aišku, žuvis gali stovėti ir aukščiau pakilusi nuo dugno, ypač koją, bet prie dugno vis tiek daugiau šansų. Kabliukas tuščias, vadinasi žuvis yra, viskas gerai, lieka tik ją pagauti. Patraukiu irklą, kad žvejoti būtų patogiau. Ką, kibimas yra, tik kol kas pakirst negaliu, uždėjau vieną, tik tais lervutę, pažiūrėsiu, ar pavyks taip. Galvojau, kad aš čia neturiu jokių šansų, bet tik tais pirmas įmerkimas ir iš karto kibimas. Man pradeda patikt šitą meškerę. Bet niekaip pakirst negaliu, va iš karto nuvalgė. Truputį reikia įgūdžių. Kibimas šiek tiek liovėsi, todėl bandau pravesti masalą per kitas vietas. Taip pat judinu masalą, kiek pastebėjau, tai papildomai provokuoja žuvis. Gal masalo atnaujinimas paskatins kibimą? Pagaliau kibimas.
Antras kibimas. Bet pakirsti niekaip nepavyksta. Dar vienas kibimas ir vėl nėra. Nesuprantu, niekaip negaliu pakirsti. O masalą nuvalgo. Kabliukas aštrus. Pradedu jau nervuotis, negaliu suprasti, kas negerai. Kartais gal laiku nepakirtu, bet kitą kartą atrodo visai laiku, bet nepasikerta. Žinau, kad čia gali būti labai mažas raudės, bet kabliukas irgi mažas, turėtų išsikirsti. Kai kibimai liovėsi, nusprendžiau, kad laikas pasišerti. Naudosiu karšinį pašarą, bet įimu tai, ką turiu. Manau, kad čia baisiai didelis skirtumą nepadarys. Štai ir pirmieji kibimai. Masalą nuvalgė. Kibimas iš karto atsigavo, bet su pasikirtimu tos pačios bėdas. Gal tai dėl avižėlės formos su svareliu, nežinau. Gal jūs padėsite man susigaudyti ir patarsite komentaruose, ką netaip darau. Pagaliau pirmoji žuvytė. Tokios mažas kabinėjas ir negaliu pakirst. Bet lydekai bus neblogas masalas, manau.
Pašaras suveikė gerai, kibimai ėjo vienas po kito, bet pakirsti vis nepavykdavo. Bandžiau kirsti kuo anksčiau, bandžiau ir šiek tiek palaukti, kad giliau prarytų, bet nelabai kas keitėsi. Kol kas pagauti dar mailiaus nepavyksta, bet galvoju, ko aš čia laukiu. Turiu vieną žuvytę, galiu iš karto užmesti ant lydekos. Tokią plūdę nusipirkau. Galėt trišakis. Nežinau, svarelių turbūt reikės daugiau pridėti, bet bandau. Meškerė čia mano tokia senovinė, bet manau skirtumo didelio nėra. Tai žuvelę versiu per nugarą. O taip. Tai plūdė. Gal ir normaliai. Paliksiu tiek, švyno nedėsiu daugiau. Čia vieta lydekoms gal ne pati geriausia, planavau pasigauti žuvyčių ir plaukti šiek tiek kitur. Bet pagalvojau, kol gaudau žuvelės, tikrai verta pabandyti ir čia, netoli Meldų. Užsimečiau lydekinę meškerę ir toliau tęsiau reikalus su kojytėmis. Šiek tiek pakilo vėjas ir su tokia meškerė žvejoti tapo mažiau komfortiška. Užmesti sunkiau, nes mažai svorio, aplink sargelį daugiau pradėjo painėtis valas. Ranka irgi jau šiek tiek pavargo, meškerė palyginti lengva, bet vis tiek 4 metrai daro savo. Dar viena raudė. Jau gražesnė. Uždėjau 3 kukurūzus, 3 būdotruklio lervas. Ir iš karto dydis kitas. Čia labai geras dydis, dideliai lydekai.
biškį arčiau meldą pabandysiu užmesti. Dar šiek tiek pasišėriau. Vėjas vis stiprėjo, ranka vis labiau vargo, pakirtimo nepadaugėjo, todėl nusprendžiau keisti taktiką ir išsitraukiau plūdinę meškerę. Nerealizuoti kibimai nesibaigė, mane tai pradėjo erzinti. Todėl nusprendžiau dėti kukurūzą, galvojau, kibimai liausis ir bent ramiai sau pasėdėsiu. Tuo tarpu meškerė užmesta ant gyvos tylėjo. Pasirodo, plūdinės ir kukurūzų reikėjo viską tai daryti. Vėliau nieko pagauti nebepavyko, todėl nusprendžiau vyniotis meškerės. Pagal planą dar turėjau plaukti gaudyti lydekų, bet su pirma užduotimi per ilgai užtrukau, temperatūra jau pradėjo kilti, todėl nusprendžiau padaryti pertrauką ir plaukti lydekų jau į vakarą. Bet čia viskas pasisuko visai ne pagal planą. Palikau žuveles pavėsyje šitą mindę, kur prie mano kojų, ir kai atėjo laikas plaukti, radau jas visas plūdriuojančias aukštyn pilvais. Matyt, reikėjo didesnio indo ir daugiau vandens. Na, bet nebuvo kur trauktis, todėl nusprendžiau bandyti žvejoti ne ant gyvos, o ant negyvos žuvelės, bet tuo pačiu įsimečiau ir spiningą su guminukais. Sustojau pirmoje vietoje, kur echolotas parodė būrį žuvies. Tiek šis sustojimas, tiek sekantis 3 rezultatų nedavė. Tuose vietose bandžiau ir spiningą pamėtyti, bet nieko. Na ir grįždamas nusprendžiau iš nevilties pavilkiauti. Šita mintis pasirodo buvo geriausia tą dieną.
Visai nebloga žuvis, atrodo. Gal tik atrodo. Ant gyvos nieko nepavyko, tai nusprendžiau biškį pavilkiaut. Gera žuvis. Graži lydekaitė. Nepasiruošęs, neturiu nei įrankio, nieko. Kažkaip tokia eksperimentinė žvejyba išsirašiau. Gerai, kad neprarijo stipriai. Gal kaip nors ištrauksiu. Graži. Vėliau turėjau dar vieną kibimą, bet šį kartą nepavyko jo realizuoti. Kas čia 2 kartus buvo? Kažkaip labai panašu kibimas. Taip ir baigėsi ši mano eksperimentinė žvejyba. Negaliu pasakyti, kad jinai buvo nesėkminga, bet be tos neplanuotai pagautos lydekos tikrai būtų liūdniau. Aš manau, kad šitas eksperimentas nusipelno antro bandymo kažkada. Tuo labiau, kad jau būsiu su patirtimi ir tikiuosi išvengsiu ankstesnių klaidų. O šiandien jau su jumis atsisveikinu. Iki kitų kartų.